Yra Italija tokia vieta, toli nuo visko kalnuose yra pastatytas štai toksai viešbutis. Teisingiau, tai buvo senas baras, itališkas, senovinis, kuris COVID metu buvo tapo pleistas ir bankrutavo. Eina savo, kosmosas čia. Ai, viskas varam iš čia. Sveiki, eterio laida Praeities žvalgas, aš Arūnas Jasiukevičius sveikinuosi su jumis iš kalnų vieta. Čia turbūt dar Italija, bet už kelių kilometrų yra Austrija, čia beveik yra Italijos Austrijos siena. Štai matot, man už nugaros vyksta intensyvus pasiruošimas. Toj pusėj kalno viršūnėje už 5,5 kilometrų yra, buvo teisingiau, NATO radarų bazė. Problema tik tai tokia, kad iki tos NATO radarų bazės nebuvo padarytas kelias. Nežinau, kaip tą bazę statė, kaip jie gabeno kareivius, bet yra vienintelis pėsčiųjų takas, netgi ne takas, tai yra tiesiog ta kelias hikingo trasa, 5,5 km iki tos trasos, pakilimas 1, beros 3 ar 1,4 km. Tai pakankamai status kalnas. Į vieną pusę kelio kalnais yra maždaug 2,5 valandos, 3 galbūt. Už maždaug valandos temsta. Mes su kompanija planuojam lipti į kalno viršų, tenais nakvoti apleistoje karinėje bazėje, rytoj ryte ją apžiūrėti ir paskui pareičiais nusileisti žemyn. Na, arba kažkada dieną. Pasižiūrėjom orų prognozę, tai lyg tai lietaus nežada, oras turėtų būti geras, tiesiog reikia pasiruošti gerai, nes planuojama temperatūra kalno viršuje apie 10 laipsnių šilumos ir apie 35-45 metrų per sekundę vėjas. 10 laipsnių šilumos atrodo gal nedaug, tačiau čia va dabar apačioj, kur mes esame, yra maždaug 26-27, bet mes jau apie kilometrą pakilom nuo jūros lygio, buvom apačioj prie jūros, tai šįryt diena buvo 36-38, tai mums temperatūros skirtumas pakankamai didelis, bet nu, nieko, ką padarysi. Išėjom į žygį, į kalnus, prieš pat išeinant buvo atėjus vietinė moteriškė iš gretimos sodybos. Sako, kur jūs einat? Mes sakom, einam į kalnus, į viršų, bet tai sako, jūs nespėsit grįžti iki tamsos, o mes sakom, mes naktį eisim ir miegosim kalnuose. O jis sako, ar jūs žinot, kad čia kalnuose yra meškų? Meškų ir elnių. Sako, va čia ateina į sodybą. Čia elniai. Čia briedžiai. Sako, čia ateina, būna, bando, sako, ir po keliasdešimt galvų elnių. Tai sako, nepalikit maisto jokio. Sako, maistas privilioja visokių žvėris. Ir dar kažkokių čia žvėrių, sakė. Meškų, meškų ir meškų. Ai, o ten vaina du briedžiai ir meška. Palaukit briedžiai, kur jūs eina, taigi čia į viršų mumai reikia. Bet aš abejoju, Šarai, ir čia į lipo. Čia tipo takas turi būt. Tu durns. Eik tu. Nu, jie čia kažkur ieško, kur užlip. Nu, bet tai čia nesąmonė. Žiūrėk, va čia va ta, kas eina, matai, va. Bet čia ir baigas. Jisai viršu eina, ne? Todėl, bet jie irgi laikščia. Va, žiūrėk, ta, kas eina čia. Matau aš. Gerai, radom taką. Tipo takas. Aš nežinau, kaip ta karinė bazė statė. Bet jeigu jie čia visą įrangą va tokiais takais nešė. Tipo radom taką. Blemba tokių takų su kuprinė. 5,5 km. Aš abejo, ar mes čia per 2 valandas nueisim. Tai va čia takas mūsų, šui Oskaras, jau pakilom apie 200 metrų, dar liko kilometras, bet jau sutemo. Oi, gerai, lipom, kiek lipom Žydriau? 3 valandas, sutemo visiškai, dabar jau naktis yra, Šaras pasakys, kiek lipom tiksliai.
Pakilimas mūsų yra 700 metrų, dabar aukštis 1300 metrų, lipom 3 valandas. Mums esam pusiaukelėje maždaug, mums dar liko panašiai apie 4,5-5 km, dar pakilt apie, kiek dabar, štuka 3, ne? Dar apie 600 metrų reikia pakilt, bet esmė, kad su temo visiškai nieko nesimato, mūsų prožektoriai beveik išsikrovė visiškai. Ir pradėjom tokį etapą, kur su kuprinėm lipant tiesiog pradėjom virst atbuli. Tai dabar tiesiog kalnuose radom tokią nedidelę tarpuolų oazę, kur galima pamiegot. Tai truputėlį numiksim ir pralauksim šviesos prašvis ir bandysim žiūrėti, kaip ten įmanoma toliau. Bet aš taip galvoju, vis tik tai labiausiai tikėtina ir realiausia, kad mes kuprinės paliksim čia. Ir rytoj likusius 5 km bandysim įveikti be kuprinių. Tik tai rankoje turėsiu kamerą ir vandens butelį ir viskas. O dabar einam miegot kalnuose. Tikiuosi, meškos pas mus neateis. Krypiai. Va, čia Oskaras miega. Žydrius miega, ten yra skardis. Kur? Va ten skardis. Žydriau, tu neik ten arti prie to skardžio. Ten Šaras metė akmenukas, tai akmenukas tenai skrito daugiau negu minutę. Paleis, pažiūrim, kiek laiko kris. O ten va miega Šaras. Dar krenta. Dar. Griūtis. Prisijungi daugiau. Dar, ša. Stop, sustojo viskas. Ne, tai va melavau, tai ne minutė. Apie 15 sekundžių krito. O ten ola kažkokia, urvas, kurį apžiūrėsim rytoj. O mums tenais va į tą kalną reikia lipti. Čia kraštas tik matosi jo. Ai, labas rytis kolektyvas. Valandų kiek mes čia turim? 7.23, tai normaliai pamiegojom 7 valandas, ane? Geras oras grynas, parodysiu dabar vietą, kur mes esam. Ir kaip mes čia esam. Dar biški užtinės. Dar tik prabūdau. Kas yra, Žydriau? O ne. Be makijažo. Be makijažo. Žvengia čigonai. Kirmėlės, labas rytas. Kirmėliukai. Raitosi. Pažiūrėk, Žydrius, kaip ant krašto buvo. Skariukas dantis prausėsi. Savo kirmėliukas. Kaip kirmėliukas plaunasi dantis ryte. Va, Žydrius pasakojo kažką, kaip sapnavo naktį, kaip vos nenusivertė nuo to skardžio. Va, taip eina. Tada kažkaip buvau prasibūdęs, kad nėra tunelio. Ir pirmoje sapnavau, kad ir kažkokio vamžį. Iš anos pusės praeina ir vamžys galima perėti. O hebra, tai čia gal ta kelias vis tik yra? Ai, ne, ten dugno nelabai matosi. Čia apžvalgos aikštelė. Kokia, galvą atrinkiau. Miestelis kažkoks apučioj matosi. Rautų strada. Maždaug kilometrų žemiau. Dar einu parodysiu, kokiu mes vakar naktį tą keliu ėjom. Kaip ten viskas atrodė. Čia mūsų vakarykštis tokelis. Iš ten mes atėjom. Oskaris eina su popieriuku. Va
čia jau mūsų takelis šiandieninis. Nežinau, kaip mes čia eisim. Nu va, pažymėta, kad čia takas. Yra žymėjimas. Ir čia toliau yra žymėjimas. Va, čia tipo takas. Bet čia, jeigu žingsis vienas neteisingas ant to tako, tai irgi dugno nesimato. Ant takas va čia. Nežinau, iš tikrųjų, kaip mes čia darysim su tais takais. Ir su to ėjimu labai čia kažkaip viskas pavojingai atrodo. Su kuprinė tai čia tikrai niekaip. Bet klausimas, kaip čia ir be kuprinės, ako jiks praeiti. O paskui žemyn dar reikės, tai nežinau, hebra. Nežinau. Nu ką, Oskarai, lipi? Važiuojam. Na, sau, hebra, nežinau. Ar tai šitas planas nelabai. Kuprinės palikom apačioj, likom be daiktų. Nu kaip apačioj, nu čia mūsų base campas. Nu tai. Į olą daiktų sudėjau. Čia yra įtų. Vėl takas tai čia, bet ten matosi pažymėta raudonas taškas viršui, bet... Ir viršui, nu net dar aukščiau. Bet kaip ten praeitai... Eina savo. Takelis. Blogiausia, kad va, ne laikytis ir tas kalnas visas gabalais byra. Ema, hebra, nežinau, čia tokio sudėtingumo trasa dar nesulipęs. Įprastai kalnuose būna grandinės padarytos ar kažkas. Čia nieko nėra padaryti. Žiūrų. Kalnų ožys. Ožys, va čia žiūrėk troso kilpos. Na, aš žiūrės laikiausi. Ir čia va kilpa. O mum toliau ten, ne? Toliau. Duliavo, bet čia tačiau. Eina savo. Ne, ten yra sutrupėję akmenys, o tame lipėda. Už nuo tas ir galvoju, kad galbūt čia man lips geriau net būtų kažkas. Ne, žinau, čia seniai va. Tai čia tai siena, žiūrėk, čia ten tais. Iš kišo net ir aš nežinau, ar bus sparnai. Čia nebent dar užėjai už to akmens, aš ne. Na, lipam, tu buvai už to užėjęs? Jo, aš buvau užėjęs. Nu tai. Nu, kalbėk. Labą dieną. Tu kas? Tas su panašiu vardu. Kaip Oskarai? Geriau negu vakar. Lema, bet kaip mes čia į žemyn lipsim. Naktį nebuvo tokio peizažo matys. Dabar gražu. Naktį atrodo, kad kėmiau Latvijoje. Nu ką, užlipom dabar tokiam aukštį, kad tai esame daugumos kalnų viršūnių lygyje. Na, aš tai matosi man už nugaros, bet mum dar apie pusę kilometrų kilt. Va, mum dar tiek į viršų. Oskaras fotkinasi. Ten dar, ai, dar yra viena aukštesnė viršukalnė, kur debesys. Erai, Šaras laukia mūsų. Šaras, apmylė. Jam, iš tikrųjų, tai jau nusikaliau. Va, bet kvepi pėses. O, geras. Čia mulbegos, mama keistis. Toks kompaktiškas. Senai tu čia? Kokią valandą. Mes senakvojom. Šiaip tai išvažiavom į kelionę šešiese. Į kalną išėjom penkiese. Justinas tik pradėjęs lipt persigalvojo. O Žydrius po nakvynės mūsų ryte atsikėlė, sakė, viskas iš manęs užtenka, nepatinka man kalnai. Ir grįžo namo. Tai dabar mes likom trysi tik. Blamba, hebra, čia ta kelias, tai šiaip sau. Ar man? Normaliai. Nuėjom 1,2 km horizontaliai, į viršų pakilom 207 metrus. Dabar mūsų aukštis štuka 551. Tai mums dar 400 metrų grubiai liko į viršų užpiltą. Ir 3 km. 3,6 km iki finišo. Jau užlipom, dar gal kokį 100 metrų pakilom.
už kampo užėjom, jau medžių nebėra, jau tikrai kalnapušis mažus. Bet matosi jau tas radarų bazė. Antenų nėra, yra tik tai vienas iš pastatų, matos. Kokia gamybinio tema? Į versą einam čia, tom išgrūžom. Ten nelabai fainai atrodo. Bet mūsų turimą žemėlapį atrodo, kad jie čia ėjo, paskui ten ir vis kažkur toliau geriau. Čia va šitas takas? Čia avarinis nusileidimas. Važiuoja, nes tas ir dendama. Pičiulė. Gėlėlis. Voilà. Nesinorėtų prisijūti. Ten paskui dar stačiau. Dar krenta. Ristis pradėjo. Lema, kuo toliau, tuo sudėtingiau. Žinau, realiai, žinau. Norėjai namojau? Ką? Namo norėjai. Nebūtinai, bet buvo tokia mintis. Lema, bet jau žiūrėk, Oskarai tiek nedaug klipo matosi tą bazę. Nu jo, jau čia biškį. Biškį jo. Šlakit, Oskaras jau nusirašė. Aš jau grįžtų irgi atgal, nes daugiau žinokit neįmanoma lipti. Čia, man atrodo, tas takas geras gal buvo prieš pavasario liūtis. O čia va takas, nu matosi takas jau. Atgal, čia aš va stoviu, anko ten praraja. Tai buvo va iki ten nuėjęs. Iš to keliu ir grįžau atgal iki čia. Žinokit, manau, kad jau neverta. Neverta iš tikrųjų tas bunkeris viršui nevertas tokios rizikos, nes labai kalnas nestabilus. Oskaras vos nenukrito, Šaras ką tik vos nenukrito slystelėjo. Akmenų lavina krenta žemyn. O kad jūs suprastumėt, kokio plaučio takas yra. Kągi, viskas, laidą baigsiu, nes tokiu taku eit nelabai norisi, nes dar reikia laidų daugiau padaryt, iki tos bazės va dar liko daug. Iki bazės dar pakilimas maždaug 400 metrų, dar 3 km horizontalus, bet takas tai jo hebra. O čia va takas, o čia va takas. Čia takas. Čia takas, va matosi. Ir va čia takas, kur aš stoviu. Tai žinokit viskas. Reikia kažkaip nusigaut žemyn. Ačiū, kad žiūrėjot, susimatysiu kitose laidose. Iki. Prieš važiuodami pasižiūrėti dar vieno nacių bunkerio, nusprendėm apžiūrėti Prahos metro. Čia žinok, nešniokščia. Jau čia netiek daug man beliko. O, žiūrėk. Opa. Bigė? Ok, let's go.